Kai antibiotikai pirmą kartą buvo išskirti, o vėliau sėkmingai paplito, daug kas manė, kad bakterinės infekcijos jau praeitis. Vis dėlto šis optimistinis scenarijus neišsipildė. Pasirodė, jog palaipsniui bakterijos geba adaptuotis ir kai kurios jų rūšys ilgai netampa antibiotikams visiškai atsparios. Atsparumas antimikrobinėms medžiagoms yra natūrali prisitaikymo reakcija, padedanti bakterijoms išlikti, o dėl atsparumo didėjimo kalti, žinoma, esame patys. Netinkamai vartodami antibiotikus skatiname bakterijų pokyčius ir jų atsparumo šiems preparatams didėjimą. Tai reikia, kad infekcijos metu antibiotikų poveikį išgyventų nedidelė bakterijų dalis. Tokiu atveju toliau dauginasi ir plinta tik pačios atspariausios bakterijos. Taigi tam tikra prasme tai yra tarsi bakterijų pasaulio evoliucijos procesas. Tai, kas jų nenužudo, jie sustiprina. Liūdna pripažinti, tačiau visai greitai gali ateiti laikas, kai tam tikros bakterinės infekcijos bus nesustabdomos jokiais šiandien turimais vaistais. Remiantis daugelio mokslininkų nuomonę, nesiimant veiksmų, po kurio laiko neveiksmingais gali tapti ko ne visi antibiotikai. Medicina tokiu atveju regresuotų į 19 amžių, kai gydytojų rankų šio požiūriu buvo surištos, nes net paprasčiausias piršto įpjovimas galėjo baigtis mirtimi. Tiesą pasakius, kai kurių bakterijų atsparumas antimikrobinėms medžiagoms jau dabar pasiekė nerimą keliantį mastą. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis, kasmet dėl atsparių antimikrobinėms medžiagoms bakterijų sukeltų infekcijų miršta 700 tūkstančių žmonių. O remiantis prognozėmis, per ateinančius 30 metų šis skaičius pasieks 10 milijonų. Ir atsparių antibiotikams bakterijų sukeltos ligos taps dažnesne mirties priežastimi nei onkologiniai susirgimai. Taigi iš lėto žengiame į vadinamąją poantibiotinę erą. Ir žengiame ne tik mes, žengia visas pasaulis, nes tai sienų neturinti visą žemės rutulį apimanti problema. Negana to, nauji antibiotikai, kurie galėtų taisyti susiklosčiusią padėtį, kuriami labai vangiai, nes reikalauja didžiulių investicijų, tačiau duoda labai mažą pelną. O jei nauji antibiotikai ir sukuriami, bakterijos vis vien greitai išsiugdo jiems atsparumą. Taigi esame įkliuvę tarsi spastus. Padėtis linkusi blogėti, o turimos kovos priemonės neveikia. Tačiau gali būti, kad mus išgelbės visai ne nauji antibiotikai ar inovatyvios gydymo strategijos, bet virusai. Bakteriofagais vadinami virusai puola ne ką kitą kaip bakterijas. Užpuolęs bakteriją, bakteriofagas priverčia gaminti naujus virusus, kol bakterija žūsta. Jei žuvus, virusai pasklinda po aplinką ir užklumpa vis naujas bakterijas, kol galiausiai virusai sunaikina visą bakterijų populiaciją. Idėja virusais gydyti bakterijų sukeltas infekcinės ligas kilo labai seniai, tačiau atsiradus antibiotikams nuėjo į užmarštį ir prigijo tik keliose šalyse. Tačiau dabar ši idėja ir vėl skinasi kelią į dienos šviesą. Keletas privačiose kompanijose dirbančių mokslininkų redagavo bakteriofagus, naudodami lietuvių profesoriaus Virginijaus Šikšnio atrastą CRISP genų redagavimo įrankį. Paradoksalu, nes CRISPR ir CAS sistema pirmą kartą buvo atrasta bakterijose, veikianti kaip natūralus bakterijų apsisaugojimo nuo virusų barjeras. Tai tarsi bakterijų imuninė sistema. Dar labiau paradoksalu tai, kad mokslininkai pakeitė virusus taip, kad šie infekavę bakterijas pajungtų jų turimą apsisaugojimo sistemą prieš jas pačias. Taigi, bakterijų ginklas, skirtas kovai prieš virusus, šiuo atveju tampa pražūtingu pačioms bakterijoms. Negana to, šių modifikuotų virusų taikiniai būtų patogeninės bakterijos, todėl natūralios mikrofloros jie beveik nepaveiktų. O tai tiesiog didžiulis pranašumas, lyginant su antibiotikais, kurie kaip žinia sunaikina ir žymę dalį naudingų mikroorganizmų. Tyrimai su pelėmis parodė šių modifikuotų virusų veiksmingumą. Antibiotikams atspariomis patogeninėmis bakterijomis užkrėstos pelės, gydomos bakteriofagais, išgyjo, nors kitu atveju būtų žuvusios. Tačiau mokslininkų užmojai daug platesni. Jie ketina virusus adaptuoti ne tik ūmių infekcinių ligų gydymui, bet ir pritaikyti juos kovai su mūsų kūnuose gyvenančiais mikroorganizmais, siejamais su nutukimu, autizmu ar net kai kurių rūšių vėžiniais susirgimais. Žinoma, yra ir iššūkių. Gydymui reikia didelio kiekio bakteriofagų ir nėra aišku, kaip jie veikia imuninę sistemą. Be to, bakterijos gali išvystyti atsparumą ir šiems modifikuotiems virusams, todėl periodiškai mokslininkams reikėtų juos patobulinti. Vienaip ar kitaip, klinikinius tyrimus ketinama pradėti jau šiais metais. Jei visi rezultatai iš tiesų bus tokie, kaip tikimasi, panašu, jog virusai bakteriofagai neleis išsipildyti liūdnoms ateities prognozėms.